Water, kas vanduo, pavyzdžiui, drinking water, geriamasis vanduo. Kitoje reikšmėje žodis water gali netgi žymėti jūrą, kaip pavyzdžiui nusistovėjusiame junginyje blue water, atvira jūra. Kai žodis water atsiduria prieš daiktavardį ir eina pažyminiu, į lietuvių kalbą jį verčiame atitikmenimis vandens, vandeninis. Pavyzdžiui, water sports, vandens sporto šakos. Dar daugiau, žodis water taip pat žymi veiksmą, palaistyti, palieti, kaip pavyzdžiui populiarioje frazėje to water the plants, laistyti augalus. Kai mūsų kūnas išskiria skysčius, tokius kaip ašaros, seilės, prakaitas, irgi vartojame veiksmažodį water. Reikšmėse ašaroti, prakaituoti, seilėti, prisipildyti skysčio, išskirti skystį. Pavyzdžiui, it makes my mouth water, man seilė varva. Jeigu prie kamieno water pridėsime priesagą ing, gausime daiktavardį watering, laistymas. Pavyzdžiui, daily watering, kasdienis laistymas. O jei norime pasakyti, kad kažkas yra vandeningas arba skystas, vartojame būdvardį watery, padarytą su priesagos y pagalba. Pavyzdžiui, watery soup, skysta sriuba. Įsiminti visus žodžius kontekste galite išmokę tokį sakinį. I water the water plants every morning, but the watery soil needs less watering because it holds water. Like and follow for more.